suvienyti, gerai? Aš galiu jūs suvienyti. Jūs tikit, kad aš jūs tuoj suvienysiu, ar ne? Dėl politikos jūs netikit, kad aš suvienysiu, ne? Nu, pasakykit, netikit, ne? Aš sugalvojau, kaip jūs suvienyti. Galima vėliau jūs irgi. Tokia jau žodžiai. Rikdikda. Aš savo žodžią laikausiu. Kaip reikalai? Visi iš ko kandžių? Pabandom su vienu žmonės. Škilos.
kokį atsiprašymą savo, gal ką nors apie meilę, ką?